skauda, tu sužalotas. Ir žmogui tai būna. Sužalotas vietas tenka pašalinti. Tai nemalonu, bet kitos išeities nėra. Pakentėk, medį, pakentėk, paskaudės ir nustos. Tu vėl būsi sveikas, o dabar pakentėk. Aš tuoj, aš pasistengsiu greit. Štai ir viskas. Dabar te lieka žaizdą sutvarkyti ir pagydyti. Dar pakentėk, medį, aš žinau, tau skauda, bet tu išgysi. Tavo žaizda užsitrauks, tau nereikės gėdyti savo randų, jų nebus. Aš juos paslėpsiu, pamatysi. Na štai, kol kas ir viskas, pirmoji pagalba suteikta. Dabar, kol tvarstis apdžius, parodi kitas savo žaizdas. Oi, medį, koks tu randuotas. Tavo laimė šitos žaizdos užgyjo pačios, o kiek dar atvirų, o kokios gėlios. Visa tavo organizma ėda iš vidaus. Tugi supuvęs, medį. Iš išorės tu dar medis, o viduje puvėsis. Žiūrėk, tavo viduriuose net kirmėlių priviso. Žmogui brolyti su tokiom žaizdom reikėtų daktarų konsiliumo. Tabletės čia nepadės. Vėl operacijos reikia. Na, bet nenusimink, medį, viskas bus gerai. Tik teks dar pakentėti. Kad tu nejaustum skausmo, aš tau vieną istoriją papasakosiu. Daktarai dažnai ligoniams dantį užkalba. Čia medį lyg ir mano istorija. Lietuvių vanduo visais laikais buvo šventas daiktas. Jis ne tik kūną apiplauna, gyvybę palaiko, jis sielą apvalo. Tai ypač svarbu pereinant į naują gyvenimo pakopą. Tik švaria siela žmogus turi teisę pratęsti savo giminę, pradėti naują kartą. Ir tik pratęsęs giminę aš galiu tvirtinti, esąs šioje vietoje senbuvis. Čia mano protėviai, mano šaknys, čia aš pats kamienas, čia mano atžalos, mano šakos. Dabar, medį, mudu lyg broliai dviniai, abiejų šaknys toje pačioje žemėje. Dabar galima prie senosios tavo žaizdos sugrįžti. Na ką, neskauda? Dabar žaizdos vieta tau primins tavo kilmę, juk tu Vilniaus medis. Tu kunigaikščių rūmų kiemo medis, tu rūmų sargas. Va dabar, medį, aš tau patikėsiu vieną iš svarbiausių simbolių savo miesto, Vilniaus herbą. Aš juo uždengsiu tavo žaizdą. Tu gerai į jį įsižiūrėk. Tu negali įsižiūrėti. Tu akių neturi. Nieko, medį, turėsi. Aš tau padėsiu.
Tai štai, Vilniaus herbe žmogus neša ant pečių savo atžalą, brenda per vandenį. O vanduo taigi šventas, aš jau tau sakiau, medį. Viena ranka žmogus prilaiko tą brangų nešulį, o kita remiasi į tave. Jis pripažįsta, kad medis yra jo gyvenimo ramstis. Taigi, medį, mudu su tavimi vieno likimo draugai. Mudu iš tiesų, broliai, po tavimi mano šaknys, mano giminės istorija. Tavo šaknys įaugo į mano šaknys. Tai buvo prieš 150 metų. Čia stovėjo mano giminės kamienas. Čia buvo mano valstybės centras, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmai. Tiesa, po karų apleisti, benykstantys, begriūvantys, bet stovėjo. Tai buvo gyvas priminimas apie garbingą mano giminės praeitį. Bet atėjo užkariautojas. Jis sulygino rūmus su žeme. O tą žemę užsodino medžiais. Po tavo šaknimis paslėpė mano giminės šaknis. Čia sena politika, medį. Skaldyk ir valdyk. Tarp tavęs ir manęs pabandė įvaryti pleištą. Aš nežinau, kurie iš šių medžių mena tuos laikus. Šitas tikrai mena. Jis puikiai žino, kad medžių šaknys skverbėsi į išlikusių pamatų mūrus, kad juos ardo. O aš noriu rūmus atstatyti. Aš noriu susigražinti kažkada prarasto valstybingumo simbolį. Tai ką aš dabar turiu daryti, medį? Tavo giminės šaknys ardo mano giminės šaknis. Vadinasi, vienam iš mūsų teks pasitraukti. Aš girdžiu tavo priekaištą, medį. Koks aš brolis, jei tavo giminę naikinu. Betgi vasarą aš niekada to nedariau. Ir šito nesiruošiau pjauti. Maniau netrukdys, maniau įsaugosiu. Nežiūrėk taip į mane, medį. Tavo žvilgsnis man peiliu į širdį sminga. Juk tu mane žinai. Matai liepą. Liepa kaip liepa, nieko ypatinga. Ir visgi aš vos nepusė didžiulio sandėlio paukojau, kad tik ją išsaugojus ir tegul savo gyvena. Jei tik jo šaknys nerdys mano šaknų. Juk ir be jos čia jau viskas šūkėmis virto. Valstybė šūkis, valstybingumas šūkis, menas šūkis ir politika šūkis. Ar tu žinai, medį, kuo politika skiriasi nuo meno? Arba menas nuo pornografijos. Nežinai, ir aš nežinau. Aš tik žinau, kad čia ne pornografija, čia istorija. Tokiom figūrom 16 amžiuje buvo papuoštos didžiojo kunigaikščio rūmų krosnys. Kiekviena vis kitokia. Rūmuose būta daugybės ir kitokių meno vertybių. Tai buvo ne tik politikos, bet ir kultūros centras. Veikė teatras, nuolat skambėjo muzika. Paklausyk, medį. Kartu su žmogum paklausyk. Šio choralo, ko gero, klausėsi Lietuvos didysis kunigaikštis.
Žemė lietuvių nuo seno šventas daiktas, kaip ir vanduo, kaip ugnis, kaip saulė, mėnulis ir žvaigždės. Šie simboliniai daiktai šventais laikomi daugelio pasaulio tautų. Lietuviams šventas buvo dar ir medis. Senovėje tikėta, kad medžiuose gyvena mirusiųjų vėlės. Po žieve barstukai. Tai tokios žmogeliukų pavidalo dvasios, su kuriomis reikėdavė sugyventi geruoju. Priešingu atveju saugokis. Senovės lietuvių pasakose žmogus susikalbėdavęs su visais gyviais, kai kuriuos šventais laikydavęs. Ypatinga pagarba rodyta žalčiu. Žaltys – saulės vaikas, namų globėjas, turto saugotojas. Kartais tapatintas su gėrybių nešėjų aitvaru. Už gerą visada atsilygindavęs geru, už blogą blogų. Anot senos patarlės ir velnių iš giesmės neišmesi. Velnės lietuvių pasakose nebuvęs baisus sutvėrimas. Kartai žmogus baisesnis už velnę būdavęs. Kiek be reikalo medžių iškirtęs, kiek gėrių išnaikinęs, kiek žvėrių žudęs, kiek vandenų užteršęs. Turbūt nėra pasakos, kurioje nugalėtų blogis. Pasakose paukščiai kurtus šaudo, paukščiai skalikus į puodą sugrūda. Na, o kas prieš motiną gamtą ranką pakels, nuo tos rankos ir žus. Gal tai teisinga medė, bet labai jau žiauru. Tas džiunglių įstatymas akis už akį buvo primestas ir mano tautai. Buvo laikai, kai brolis sėjo prieš brolį, sūnus ranką kėlė prieš tėvą. Dabar po visą pasaulį ieškom kapų. Mirusiųjų svetur ir žuvusiųjų vietoje, nužudytų ir nukankintų. Kokio tvirtumo turi būti tautos šaknys, jeigu prie jų net mirusi įtraukia. Grįžta ir gyvieji, išvažiavę ir išvežti, išvaryti iš gimtų namų, atplėšti nuo kamieno ar net išrauti su šaknimis. Čia mūsų bendros tautos kamienas, čia mūsų tėvų ir protėvių kapai, čia mūsų kančia ir mūsų atgaila. Čia mūsų šaknys. Kunigaikščių rūmai pastatyti drėgnoje ir klampioje vietoje, kad pamatai negrimstų, plytos sumūrytos ant medinių rastų, rastai sukloti ant medinių polių, rastas prie rasto, polius prie poliaus, lyg pečių surėmę kareiviai. Mūrinės buvo tik peilys ir rūmai, bet ir jiems pastatyti medžio reikėjo. Aplink viskas iš medžio. Upių ir upelių krantus jungė mediniai tiltai, abipus jų driekėsi mediniai namai. Aš nekalbu apie tai, kad dauguma namų apyvokus daiktų buvo mediniai. Gatvės ir tos medžių išgrįstos. Koks tvirtas tu medį, šitiek šimtmečių atitarnava ir dar tebe tarnauji. Gal todėl, kad tu ir augi ilgiau žmogų, gal todėl, kad tu rudenų daug pergyveni, juk tu kas ruduo pasikloji patalą žiemą ir pailsi, pavasarį sutinki lyg niekur nieko. Tiesa, ir aš kasmet sutinku pavasarį, tik ne savo.
o tavo. Mano pavasaris būna tik vienas. Ir ruduo vienas. Aš nesugebu užmigti žiemai. Aš nespėju atgauti jėgų ir todėl greičiau sudylu, trumpiau už tave ir gyvenu. Aš nepavydžiu tau šito medį. Aš pavydžiu, kad tu ir numiręs sugebi naudą žmogui duoti. Ir gyvam, ir mirusiam. Tu juk ir mane į paskutinę kelionę palydėsi. Tiesa, kitų pavidalų, bet palydėsi. Tu kurį laiką dar saugosi mano kūną nuo slegiančių žemimų, o paskui nusilpęs pasiduosi laikui ir mes susiglausime dabar jau amžiams. Sakai, liūdną natą užtraukiau. Tu teisus, medį. Taip radom, taip paliksim. Pagaliau juk ir žmogaus gyvenimas nepraeina be pėdsako. Tereikia tik įsiklausyti į išminčiaus žodžius. Jei žmogus savo gyvenime pasodino bent vieną medį, tai tas gyvenimas praėjo ne veltui.